Sveiki visi, noriu Jums pristatyti minčių registravimo lapą. Kiekvienam iš mūsų per dieną kyla tūkstančiai automatinių minčių ir dalis tų minčių gali būti disfunkcinės. Disfunkcinės automatinės mintis galime atpažinti iš to, jog jos mums sukelia neigiamas emocijas ir palaiko bei skatina disfunkcinį elgesį. Negatyvus požiūris, kylantis iš neigiamų įsitikinimų ir schemų, yra vienas iš pagrindinių faktorių lemiančių bei palaikančių prastą savijautą. Ket kūrėjas Aaronas Beckas, tyrinėdamas depresiją, pastebėjo, jog žmonėms yra būdingos tam tikros mąstymo klaidos, dar vadinamos kognityvinės iškraipimais. Kognityviniai iškraipimai arba mąstymo klaidos yra realybę iškreipiantys mąstymo būdai, tam tikri šablonai. Būtent mes juos ir bandome pastebėti, atpažinti ir ištaisyti, darydami minčių registravimo lapą. Kelis skirtingus minčių registravimo variantus savo knygose pateikia Burnsas, Greenberg su Podesky, Judith Beck. Šiame video aš noriu pateikti tradicinį 1979 Aarono Becko variantą. Taigi, kaip pildyti minčių registravimą, pateiksiu per pavyzdį. Paimsiu paprastą situaciją, su kuria tariamas klientas susiduria savo darbe. Taigi, minčių registras susidaro iš 6 punktų. Tai situacija, jausmai, automatinės mintys, mąstymo klaidos, racionalios mintys ir rezultatas. Pirmiausia, apibūdinam situaciją. Tai lengviausia padaryti aprašant tai, ką matome per kameros objektyvą. Apibūdindami situaciją mes atsakome į klausimą, ką jūs darėte, su kuo buvote, kur buvote, kada buvote. Taigi, sakykime, klientas apibūdina savo situaciją. Jisai sako, kad jį pažemino bendradarbį. Tai nėra visai teisingas situacijos apibūdinamas, tačiau jau gauname informaciją, kad klientas jautėsi pažemintas. Paprašęs tiksliau apibūdinti situaciją, klientas pasako, kad vakar darbe kolegoms pristatinėjo savo reklamos idėją. Viena kolegė pasakė, kad reklamos pagrindinius šūkis atrodo neoriginalus. Toliau aiškinamas, kokie dar jausmai kilo. Klientas sako, jog jis supyko, tada pasitikslinam intensyvumą, tarkim, sako 80%. Toliau aiškinamės mintis. Klientas sako, kad automatinė mintis buvo gėda padaryti tokį prastą pristatymą. Galim pataisyti klientą, kad jis pateikė ne visai mintį, jis šiuo atveju pateikė jausmą gėdą. Iš tikrųjų, dažnai vyrams sunku pripažinti gėdos jausmą, daug lengviau tai priimti kaip pyktį. Žinoma, gali kilti visi jausmai vienu metu. Pasitikslinus mintis išgirstam. Mano pristatymas buvo nieko vertas, aš esu nevykęs. Taigi, kokios šios situacijos būtų mąstymo klaidos? Kad jas būtų lengviau identifikuoti, aš greitai jas pristatysiu. Taigi, mąstymas viskas arba nieko. Dar dažnai vadinamas dichotominio mąstymu, tai yra mąstymu juodai, baltai, kai nėra pilkų spalvų. Situacija dažnai suvokiama pasitelkus dvi kategorijas, vietoj to, jog suvoktumėm situaciją kontinuume. Tai dažnai pacientai pasako, kad viską padarė arba labai gerai, arba labai blogai, tarsi nebūtų viduriuko. Per greitas išvadų darymas. Dar vadinama ateities spėjimu. Numatome, kad ateitis bus neigiama, nesvarstome kitų labiau tikėtinų variantų. Tarkim, žmogus gali sakyti, aš būsiu toks prisklėtas, jog negalėsiu nieko padaryti. Teigiamų dalykų nuvertinimas. Mes tarsi pasirinkėme nekreipti dėmesį į teigiamus dalykus ir tvirtinam, kad teigiami dalykai yra savaime suprantami dalykai. Tarkim, žmogus gali pasakyti, aš gerai susidoroju su šiuo projektu, bet tai nereiškia, kad esu kompetitingas. Man tiesiog pasisekė. Emocinis mąstymas. Manote, kad kažkas turi būti tiesa vien dėl to, nes tuo tikite. Pavyzdžiui, tikite, kad dirbote nepakankamai daug ir tu esate įsitikinę, nepaisant visų faktų. Etikečių klijavimas. Priklijuojate savo arba kitiems kažkokią netinkamą apibendrinančią etiketę. Pasako, kad vienas yra loseris, arba tarkim niekam tikė žmogus, nevykėlis, vietoj to, kad pastebėtumėt visumą. Padidinamas ir sumažinamas. Vertindamas save, kitą žmogų ir situaciją nepagrįstai padidinate neigiamus dalykus ir sumažinate teigiamus dalykus. Pavyzdžiui, kai gaunate vidutinį įvertinimą, jums tai yra jau argumentas, kad jūs esat niekam tikęs. O tarkim, jeigu gaunat aukštą įvertinimą, tai dar nereiškia, kad esat protingas. Proto filtras. Užuot matydami bendrą vaizdą, dėmesį sutelkite į vieną neigiamą smulkmeną ir ją priimat kaip pagrindinį argumentą. Perdėtas apibendrinimas. Darote apibendrinamą neigiamą išvadą, kuri gerokai išeina iš situacijos ribų. Suasmeninimas. Manote, kad neigiamas kitų žmonių elgesys yra susijęs būtent su jumis. Ir manote, kad jūs būtent esate kaltas dėl tų neigiamų įvykių. Pavyzdžiui, atėjęs meistras buvo nemalonus, jūs darote išvadą, kad reiškia, jūs kažką netai padarėte.
Turėjimas ir privalėjimas, vadinamieji imperatyvai, jūs labai konkrečiai nelankščiai įsivaizduojate, kaip jūs arba kiti žmonės turi elgtis. Pavyzdžiui, baisu, kad padariau klaidą. Aš turiu niekada nedaryti klaidų. Taigi, kokios mąstymo klaidos išryškėjo šioje situacijoje? Aš manau, kad viena mąstymo klaida yra viskas arba nieko, taip pat proto filtras ir etikečių klijavimas. Klientas pripažįsta, kad jam tinka mąstymo klaida viskas arba nieko, nes reklamos pristatymas gali būti geras, net jei ir šūkis yra primityvus. Klientas pripažįsta, kad tinka mąstymo klaida proto filtras, nes paaiškėjo, jog kiti kolegos klientą gyrė, tik viena kolegė sukritikavo jį dėl šūkio ir jis būtent ir susifokusavo į tą vieną komentarą. Šioje vietoje galima šiek tiek ir pakoreguoti situaciją. Taip pat klientas pripažįsta, kad jis dažnai yra linkęs klijuoti sau bei kitiems etiketės. Taigi, įvertinę mąstymo klaidas, galima parašyti racionalias mintis. Reklamos pristatymą pagyrė keletas kolegų, reklama turi savų pliusų. Pagrindinis šūkis vienos kolegės teigimu yra neoriginalus, tačiau tai tik jos nuomonė, tai nepadaro mano pristatymo blogu, tuo labiau tai nepadaro manęs nevykėliu. Atlikę minčių registravimo lapą, galima dar kartą peržvelgti kylančius jausmus. Klientas pastebi, kad suformulavus racionalias mintis, pažeminimo jausmas sumažėjo iki 10%, pyktis iki 40%, vis tiek išliko šiek tiek pykčio ant kolegės, gėdos praktiškai nebeliko. Tai iš esmės tiek, dar noriu pridurti, kad šis pratimas naudingas ne tik minčių atpažinimui ir perdirbimui, bet ir jausmų atpažinimui, jų atskirimui nuo minčių. Klientai dažniausiai daro klaidas neobjektyviai apibūdindami situaciją ir kita dažniausia klaida tai yra minčių sujungimas su jausmais. Galvodami apie konkrečią situaciją ir automatinės mintis paklauskite savęs, kokią iš to galima padaryti išvadą apie save, ką tai pasako apie mane, apie mano gyvenimą, ko labiausiai bijau, kokius jausmus aš sukeliu kitiems žmonėms, kokie vaizdiniai ateina į galvą šitoje situacijoje, kokie prisiminimai yra susiję su automatinė mintimi. Atsakymų šios klausimus gali duoti labai daug informacijos apie jūs, jūsų asmenybę, jūsų kertinius įsitikinimus apie save, aplinką ir kitus žmones. Taip pat bendrai rekomenduojama į automatinės mintis pažvelgti kaip į hipotezes, spėjimus, atpažinti, dėl kokių gyvenimo taisyklių kyla tokios automatinės mintys, atpažinti savo prielaidas, pabandyti jas kvestionuoti. Tai iš esmės tiek, ačiū uždėmesį. Sveiki visi, noriu jums. Yra vienas iš pagrindinių faktorių, lemiančių neigimą, palaikančių, lemiančių nevykėlis.